Ką pirmiausia, atrodo, kad žaidėme ne du skirtingus kėlinius, o dvi skirtingas rungtynės. Pirmam kėlinį, manau, buvo tikrai dvi lygios komandos, taip vieni daugiau kontroliavo kamuolį, o kiti daugiau mušė. O antram kėlinį, tai atrodo, mums ta pertrauka ne 15 minučių, o valandą užsitėsi. Neįsivaizduoju, reikia analizės daryti, rodyti, nes taip, kai vaikinai išėjo antrą kėlinį, to negali būti ir nebus. Šitą vienareikšmiškai turim padaryti išvadas, pažiūrėti stipriai į veidrodį, nes gal kažkiek biškita, kaip sakau, tų trijų rungtynių pasaka truputį pakerėjo, kad gali viskas lengvai, bet šiandien ne A lygos antram kėlinį komanda buvo antros lygos geriausio atveju. O kaip manot, kur didžiausias priežastis, ar čia žaidėjų atsinešimas, ar galbūt susidėjo viskas, ir tas lietus, ir tas nuovargis, kuris gal pasivijo komandą, ir gal tas keitimas per pertrauką irgi kažkiek pakeitė viską? Reikia, kaip ir sakiau, stebėti rungtynės, analizuoti, nes vėl suprasčiau iki vandens atsigėrimo pertraukos, kada kontroliavo varžovai kamuolį, dėl ko kontroliavo, tam yra priežasčių. Po to pakeitė truputį išsidėstymą, lyg ir stabilizavosi, vėlgi nesuvokiama yra tas dalykas, kaip išleidė į pozicijas, kur jau prieš tai penkias ir paėmus visą sezoną dar daugiau rungtynių jau žaidė, žino, kas kur turi būti, kada turi būti, kodėl turi būti. Ir viską pamiršti. Tai čia gal dėmesio truputį stoka, bet sakau, to negali būti. Ir sakau, gėda iš tikrųjų prieš aistruolius dėl vienos priežasties, nes jie nenusipelnė tokio rezultato namuose. Mes iki tol buvom 12 praleidę, dabar 6 praleidom per vienas rungtynės, 5% iki tol žaistų rungtynių. Tai čia yra kosmosas. Ir visų pirma noriu padėkoti aistruoliam, nes kaip jie mus palaikė, kaip jie mus stūmė, tai sakau, jie to neverti. Neverti matyti tokį žaidimą, kokį mes šiandien demonstravom antram kėlinį. Čia yra kosmosas. Netenkina. Labai stipriai netenkina. Kaip paskutinį kartą žaidėte su jais Kaune, ten po rungtynių kalbėjot, kad buvo kentėjimo tokia taktika. Šiandien panašu kentėti žaidėjams nepavyko. Nebuvo šiandien kentėjimo taktika, buvo vėl tų tranzicijų labiau tokia paremta taktika, bet vėlgi, sakau, kada žaidėjas būna ne vieto ir ne laiku ir pamiršta, kur jis turi būti, tai čia kentėk nekentėjas gausi šešis ir viskas. Šito pozityvo Adomas sužaidė lygoje, ten kelias akimirkas ir Aleksėjus, aišku, jis išvyko, bet kiek smagu žauklėtinį, kad išvyksta, į pajėgų vis tiek Bulgarijos čempionatą, jo labai ir komanda gera. Tai dėl Aleksėjų džiaugiuosi ir kuo didžiausios sėkmės jam, kuo toliau, kaip sakyt, kad nueitų, nes jo fizinės galimybės, aplamai, tas visas mentalitetas žaidėjo, tai yra superinis, čia aukščiausio lygio. O dėl Adomo, taip, kaip ir sakiau, visus tuos jaunų žaidėjus matau, su jais dirbu ne vienus metus ir gaus šansų. Tai smagu, kad jaunuolis debutavo. Dar vienas ukmergiškis A lygo. Tai smagu dėl tiek, dėl Zbūno irgi smagu, bet labai nesmagu dėl rezultatų, nes mes to negalim žaisti. Mes ne ta komanda, kad būtumėm pastumdėliai, kokį buvom per kėlinį, 5 įvarčiai, negali to būti. Laukia sudėtingas rugsėjis, ar pamatysim Sūduvą kitokią negu šiandien? Taip, už savaitės jau jį bus kitokio, prižadu šitą.